Sveiki. Kauno rajono savivaldybės tarybos nario Artūro Arlausko ataskaita apie nuveiktus darbus ir keletą tokių pastabų, kas čia darosi Kauno rajone. Visų pirma, dar nepamiršta Domeikavos nelegalaus kalėjimo statyba. Priminsiu visiems, kad teritorijų planavimo ir statybos inspekcija yra nedviprasmiškai pasakiusi, kad pastatai ir šita įstaiga netitinka teisės aktų reikalavimų ir viskas yra padaryta neteisėtai. Procedūros dar vyksta, dabar kalėjimų tarnyba bando ieškoti spragų įstatymuose ir galvoja, kaip išsisukti iš tos situacijos, į kurią jie patys įklimpo su Teisingumo ministerija. Čia manau, kad labai iš tikrųjų nevykęs Kauno rajono savivaldybės valdžios požiūris į visą šitą problemą. Jie turėjo kreiptis į teismą ir ginti viešąjį interesą, o viešasis interesas akivaizdžiai yra pažeistas. Bendruomenė, reiškia, nusivylus tokiais Kauno rajono mero veiksmais ir ne tik Kauno rajono mero veiksmais. Ir paskutiniam žiniom štai tokia informacija. Jei išplatino advokatas Sirvydis, Domeikavos kalėjimo reikalai. Viename žiniasklaidos kanale, save vadinančiame visuomeniniu, Domeikavos gyventojai besipriešinantis kalėjimui, įkurto čia neatsiklausus bendruomenės ir pažeidžiant visą eilę įstatymų, veiklai pavadinami suagituotais kolūkiečiais. Bent aš esu labai patenkintas savo atžvilgių vartojimu tokiu epitetu, nes jis geriausiai parodo valdžios požiūrį į bendruomenės aktyvę poziciją. Tačiau į suagituotų kolūkiečių šauksmą sureagavo ir prokuratūra. Vakar panaikinusi STT, tai yra specialiųjų tyrimo tarnybos, atsisakymą pradėti ikiteisminį tyrimą. Taigi, nors STT iš pradžių ir palaikė kalėjimų tarnybos poziciją, šis tik gavo riebų šachą. Kai kam visgi teks paaiškinti apie tai, kaip buvo perkamas pastatas adresu Stumbro gatvė 3 Šakių kaime. Kaip ten valstybės, teisingiau netgi ne valstybės, o Norvegų fondo. Pinigai subirėjo galimai į rytų valstybių oligarchų ar su jais susijusių asmenų sąskaitas. Ir kaip ten kalėjimų tarnyba nutarė nepaisyti prokuratūros įspėjimų, nepažeidinėti įstatymų. Panašu, kad Teisingumo ministerija paskubėjo džiaugtis sėkmingų buldozerio judesio, kaip teigia romėnų išmintis, eksinurija ius nor oritur. Iš neteisėtumo teisė neatsiranda. Čia toks advokato komentaras ir mes žinome, kad ir prokuratūra taip pat yra perspėjusi kalėjimų tarnybą, kad jį toliau nepažeidinėtų įstatymų ir negilintų situacijos. Ir dar kartą pasikartosiu, Kauno rajono savivaldybė tikrai galėjo kreiptis į teismą, siekiant apginti viešąjį interesą. Ir pantrinti kreipimąsi bendruomenės narių kreipimąsi į prokuratūrą. Situacija dar iki galo neišgvildenta ir neišsirotuliojusi. Kalėjimų tarnyba galvoja, kad jau viskas baigta, bet kaip matote, teisiniai karai dar vyksta ir mano galva bendruomenė tikrai pasieks savo naudingą rezultatą. Jolab, kad jau yra ir savivaldybės tarybos sprendimas, priimtas paskutinėme posėdėje, kur savivaldybės taryba sutinka perimti visuomenės poreikiam šitą pastatą. Būtent tuo adresu, kur ten dabar įkurta laikina įkalinimo įstaiga. Tai dar vienas argumentas, kad galima judėti teisiniu keliu ir pabaigti šitą nemalonią istoriją naudingai žmonėm. Dar vienas skaudulys Kauno rajone, tai yra Pakarklės miškas. Kauno rajonas iškilmingai pareiškė, kad Pakarklės miške spaudoj pareiškia, kad Pakarklės miške nebus karjero, ten primenu situaciją. Miške prieš kelis metus jau buvo suplanuotas karjeras, bendruomenė sukilo ir pavyko atmušti pasipinigautojus, 7 hektarų plotė buvo suplanuotas karjeras. Bendruomenė laimėjo, žmonės laimėjo, gamta laimėjo. Dabar šalia esančiame sklype vėl planuojamas karjeras. Vėl tas pats miškas, vaizdinga teritorija,
papuolanti tarp vaizdingiausių Lietuvos vietovių. Ten buvo ir ichtiologinis draustinis, kuris, kaip netikėta, prieš priimant šituos sprendimus, buvo sumažintas ir patrauktas nuo galimo karjero. Savivaldybė, kaip sakiau, deklaruoja, kad jinai yra su žmonėmis vienok. Tikrai nemaloni situacija. Gruodžio 28 dieną savivaldybė, Kauno rajono savivaldybės administracija ir meras pritarė šito karjero poveikio aplinkai vertinimui. Pritarė. Kitaip sakant, palaimino šitą karjerą, nors, kaip matote, spaudoje sako, kad jie ne prie ko. Dar galiu pasakyti, kad Kauno rajono bendrajame plane toj vietoj netgi ir parašyta, kad ten planuojamas karjeras ir net įvardinta, kokia įmonė planuoja tą karjerą. Labai daug miglotų apskritai Kauno rajono savivaldybės sprendimų. Priminsiu dar, kad Kauno rajono savivaldybės tarybos nariai apie pritarimą poveikio aplinkai vertinimo programai mes nežinojom nieko. Čia aplinkos apsaugos departamentas ir miškų tarnyba mūsų informavo, kad ko jūs čia jaudinatis, jau savivaldybės administracija pritarė. Taip sakant, užkulisiniai veiksmai vaikantis milijonų, naikinant gamtą Kauno rajono savivaldybei, kuri praėjusiais metais, už praėjusių metų veiklą, gavo savivaldybės asociacijos apdovanojimuose žaliosios savivaldybės apdovanojimą. Žaliosios savivaldybės apdovanojimą ir paleidusi dizelinius ir laivus Nemunu plaukti, kai jau seniai yra elektriniai laivai, ir naikinanti štai tokiu būdu miškus, įteisinanti miškų naikinimą. Ir šičia karas irgi nesibaigęs. Ministerijos, kaip nekeista, dalis klerkų palaiko karjeras, dalis sąmoningi padorus žmonės iš miškų tarnybos palaiko, kad ten išliktų miškas, jūlab, kad ten yra ir medelynas, ypatingai vertingas medelynas, kurį norime sunaikinti, augalai, augalėliai išpuoselėti ne vienerius metus ir jų vertė tiesiog yra neįkainojama. Viską norima sugriauti, išpjauti, išskersti mišką ir tiesiog spekuliuoti smėliu. Priminsiu, kad tai yra valstybinė žemė, neprivatizuota žemė. O privati įmonė nori tiesiog eksploatuoti valdiškoj žemėj esantį karjerą. Ir čia, kaip daug kas klausė, sako, už 6 km yra išvalgyta teritorija žemės ūkio paskirties žemė. Ten būtų galima nusipirkti žemę ir įrengti savo karjerą. Bet ten yra privati žemė, ją reikia pirkti. O šičia valdiškoj žemėj, kažkam patepus rankytę, gali savo darytis milijonus. Dar vienas, jau čia kita informacija, gruodžio pradžioje, ne veltui gruodžio pradžioje, padariau apklausą, ar reikėtų Garliavoj įrengti čiožyklą. Vėliau pagalvojau, kad čiožykla tokia galėtų būti įrengta ir Domeikavoj, nes dabar priminsiu, čiožykloje veikia Raudondvario dvaro teritorijoje, dvaro, kuris mano iniciatyvą perėjo visuomenės poreikiam. Dar būdamas vicemero, aš pirmasis pradėjau judinti klausimus, ruošti dokumentus, gavau iš kultūros ministerijos pritarimą, kad kultūros ministerija neprieštarauja, kad savivaldybų perimtų šitą kultūros paveldos objektą ir reikalai pajudė ir galų gale dvaras yra dabar toks, koks yra. Bet nuo mano iniciatyvos, mano idėjos, viskas prasidėjo. Ten yra čiožykla. Apklausiau Garliavos gyventojus, ar jie norėtų čiožyklos. Vienareikšmiškai visi pasisakė, kad čiožyklos reikėtų išskyrus kelis jaunuosius socialdemokratus, kurie pareiškė, kad tai yra labai brangu. Po mėnesio gavau atsakymą, nors tarybos nariams į paklausimus turėtų atsakyti per 5 dienas, jeigu nereikia rinkti specialios informacijos, arba per 20 dienų vėliausiai. Taigi pavėluotai gavau atsakymą, kad savivaldybė neturi tokios funkcijos rūpintis čiožyklomis. Dėl to apie jokius pinigus ir renginėjimus negalima kalbėti, o čiožykla Raudondvaryje buvo įrengta už 100 000 pinigiukų eurų, gauto ir iš Europos Sąjungos ir dabar per metus kainuoja 20 000, kaip matote iš atsakymo, ir jinai pati save išsilaiko.
Aš tiesiog noriu priminti, kodėl aš kreipiausi gruodžio pradžioj. Tam, kad būtų galima numatyti biudžete, kurį turėjo svarstyti sausio pabaigoje ir svarstė sausio pabaigoje pinigus, kad būtų galima įrengti čiuožyklą Garliavoje ir Domeikavoje. Tai pirma, reiškia, lėšų tikrai yra, jos ne visada naudojamos racionaliai, mes tą nekartą sakėm, ir 200 tūkstančių reikalingų dviem čiuožyklom įrengti tikrai biudžete yra, nes biudžetas jau yra beveik 200 milijonų. Antra, kaip jau ir parašyta rašte, čiuožyklos pačios save išsilaiko. Ir trečia, finansų direktorė, kuri čia parašė šitą atsakymą, jinai parašė, kad savivaldybė neturi tokios funkcijos rūpintis čiuožyklų. Jinai melavo ir parašė visišką netiesą. Priminsiu, vietos savivaldos įstatyme labai aiškiai parašyta, kad viena iš savivaldybės funkcijų tai yra visuomenės, bendruomenės, rajono žmonių laisvalaikio, rūpinimasis laisvalaikiu, sveikatinimu, sportu ir pramogom. Čiuožykla ir yra sportas, sveikata, sveikatinimas, pramogos ir viskas viename. Tai yra ir sveika gyvensena, tai yra ir sportas, nes ten galima ir varžybėlės įvairias darytis, tai yra ir laisvalaikis, turiningas, nesėdėjimas prie kompiuterio, aktyvus gyvenimo būdas ir daug įvairiausių dalykų. Sveikata yra neįkainojama ir kai kažkas pradeda šnekėti, kad neva tai savivaldybei trūksta pinigų, čia jaunieji socialdemokratai bandė tai purkštauti, kad trūksta pinigų, tai priminsiu, kad vien mero va taip spragtelėjimų 1,2 milijonai buvo prižadėti, 1,2 milijonai. Buvo prižadėti privažiavimui prie Kačerginės žiedo, prie nevalstybinio, ne mūsų rajono savivaldybei priklausančio Kačerginės žiedo pramogom. Privažiavimui prie pramogų. 1,2 milijonai. Lygiai taip pat galima 200 tūkstančių nubraukti ir aprūpinti dvi gyvenvietės čiuožyklom. Negana to, kad savivaldybės administracija vėluoja atsakyti, kas yra įstatymo pažeidimas, bet dar ir meluoja, galvodama, kad aš nežinau vietos savivaldos įstatymą. Iš tikrųjų, apgailėtina ir tokia situacija jau čia susidariusi šitoje savivaldybėje jau liūdnai. Ir paskutinis dalykas vėlgi. Žmonės atsiuntė, pasižiūrėkite Zapyškio prieplauką, kai bando įleisti, policija bando įleisti savo laivą į vandenį, prieplauką, kuri kainavo 300 tūkstančių, pasak vietos gyventojų, netinkama naudoti laivam. Va taip yra naudojamos lėšos savivaldybėje, va tokia situacija, ir kai kažkas pradeda pasakot, kad trūksta savivaldybėj lėšų, kad žmonėms būtų gyventi geriau ir kad tas klimatas, tiek psichologinis, tiek sveikatos klimatas, socialinis klimatas savivaldybėj būtų geresnis, tai man tiesiog norisi va dar kartą parodyti va tokius vaizdus, kaip jau rodėm, kai už tikrai nemažus pinigus įrengti objektai nefunkcionuoja. Nefunkcionuoja. Beje, čia kilo klausimas irgi buvo prieš savaitę panašiai apdovanojimo komisijos posėdis, kur tie, kurie turi daugiau pinigų, gauna pirmo laipsnio apdovanojimus, kurie neturi pinigų, gauna šiaip kokį nors apdovanojimuką. Ir čia va šitas, kaip sakyt, pinigo dominavimas apdovanojimuose man labai keistas. Liko neapdovanoti pasaulio vicečempionai ir klotojai, Europos čempionai, nes jie neva tai netėjo, neminėsiu jų pavardžių, į rajono sportininko apdovanojimą. Valdžia įsižeidė ir jiem nutarė, reiškia, kito apdovanojimo neteikti. Tuo tarpu verslininkui, direktoriai įmonės nemažos, jis buvo apdovanotas ir per verslininko apdovanojimus, ir dar atskirai per vasario 16-ą, no, nes jisai yra rėmėjas, finansinis rėmėjas ir jam
daug kartų atsidėkoti įvairiais medaliais, čia yra tokia, matyt, socialdemokratiška pareiga. Tiek naujienų iš Kauno rajono savivaldybės. Kol kas kai kurie dalykai juda, aš vis tiek reikalausiu, kad peržiūrint biudžetą būtų surastos lėšos tiek Garliavos, tiek Domeikavos miesteliuose įrengti čiuožyklas, nes žmonės turi turėti erdves, kur galėtų gražiai mėgautis žiemos malonumais. Sveikai ir gražiai mėgautis žiemos malonumais. Tiek. Ačiū.